kiekvieną veidus ir pamatysi, koks tu gali būti. Koks gali būti pesimistas, koks gali būti optimistas, kai dauguma yra pesimistai. Visi vaikšto nukabinę tos, nusiminę. Kur? Nepatenkinti gyvenimu. Čia, kad ir gatvė, bet kur pasižiūrėk, išeik į kiemą, pasižiūrėk pro langą, važiuok automobiliu ir pamatysi, kokie jie nepatenkinti savo gyvenimu, kurį patys ir kūrė. Jeigu jie kurtų gyvenimą su kažkokia šypsena, kažkokiu geresniu nusistatymu, kuris priverstų galbūt juos kažką pasiekti naudingą, bet tai galima pasiekti su šypsena. Vaikšto nepatenkinti, daug neša, mažai kalba, mažai bendrauja, jokios gestų kalbos, jokio bendravimo, visada pyktis kažkoks tai nepatenkintimas, kažkokie priekaištai ir panašus dalykai, žinai. Tas pats duodi vaikui ledų porciją, jis išsišiepia, jam tik to ir reikia. Man atrodo, kiekvienas mūsų susimastykim, ko mums reikia, ar paprasto dalyko, kaip tos ledų porcijos, ar ieškuotų problemų, kurių kur nėra netų problemų.